Šiais metais Europos diena yra ypatinga, jubiliejinė, švesim 65-ąjį Europos gimtadienį. Iš tikrųjų, tie 1950-ieji metai, gegužės 9-oji, kuomet Prancūzijos užsienio reikalų ministras Robertas Šumanas pateikė taikos idėją, integracijos idėją, praėjo pakankamai daug laiko. Laiko tam, kad įvertinti nueitą kelią, turtingą, iš tikrųjų, prasmingą kelią, ir kartu įvertinti tas vertybės, dėl kurių susikūrė Europa. Kol jos nebuvo, kol nebuvo vieningos, kilo pasauliniai karai. Dabar matome situaciją pasaulyje tokia pat įtempta ir matome, kad tos vertybės vėl išbandomos. Išbandoma Europos vienybė, išbandomos tvarkos ir tai, kas sukurta pasaulyje, kaip nenukrypstama, kaip nenugalima, dabar atrodo taip trapu, ypač kai kalbame apie tai, kas vyksta mūsų žemyne 21 amžiuje, kai vyksta agresija prieš suverinę šalį, kai Europa reikalauja iš savęs galbūt to, ko tikisi ir pasaulis, ir ypač tos šalis, kurios pasirinko europinį kelią, reikalauja būti ne tik principingai, bet ir labai aktyviai dalyvauti Europos taikos kūrime ir puoselėjime. Šito šiandieną šiek tiek pasigendame, bet mes, jau būdami ne pirmi ir ne antri metai Europos Sąjungos nariais, esame įsitvirtinę šioje organizacijoje, sėkmingai pirmininkavome visą pusmetį ir iš tikrųjų aktyviai dalyvaujame toje diskusijoje gindami interesus kitų šalių, kurios taip pat yra Europoje, kurios taip pat nori būti ne tik geografiškai, bet ir kitomis prasmėmis Europos šeimos nariais. Mes iš tikrųjų tą darysime savo pavyzdžių, savo patirtimi, nes turime kuo didžiuotis. Per tą laikotarpį, kol esame Europos Sąjungos nariai, galbūt priemam kaip duotybę, kaip natūralų vyksmą tuos pasiekimus, kurie įvyko, tačiau jie įvyko būtent dėl to, kad pasirinkome europinį kelią. Kad gavom 4 kartus daugiau, netgi daugiau įvairių išmokų, negu kad sumokėjome į Europos biudžetus, kad buvo rekonstruoti keliai, kultūros paveldo paminklai, mokyklos ir iš tikrųjų mūsų žmonės ir ypač jauni žmonės įgavo galimybę keliauti, mokytis, įsidarbinti. Mes jaučiamės tvirtai, tačiau žvelgdami aplink matome, kad ta Europos idėja, integracijos idėja, kuri gimė prieš 65 metus, yra ne tik tai brangi kaip atminimas, bet nepaprastai prasminga šių dienų aktualijų kontekste. Ir turime pareigą, turime šitą iššūkį istorinį, apginti taiką, apginti Europos vienybę, vardan ateities, vardan mūsų vertybių ateities ir vardan to, kad Europa iš tikrųjų būtų vieninga ir laisva. Taip kaip mes teigiame prieš stodami patys į šią Europos šalių šeimą, į Europos Sąjungą. Visus sveikinu su Europos diena, sveikinu su šiuo jubiliejumi 65-mečiu, linkiu, kad Lietuva klestėtų, kad Lietuvos žmonės gyventų gerai ir kad nebūtų abejingi kitų šalių, kitų tautų likimams.